balsų pirkimas, neteisėta agitacija ir kiti pažeidimai gali nulemti rinkimų rezultatus. Stebėk, fiksuok, pranešk. baltosiospirštinės.lt. Sveiki. Kova dėl vienmandatės senamiesčio Žvėryno. Skirtumas tarp kandidatų antrajame ture mažiau kaip procentas gautų balsų. O jei žiūrėtume nuo galiojančių biuletenių, kaip mėgsta skaičiuoti Valdemaras Tomaševskis, tai procentas ir 0,2. Nes tai yra senamiesčio Žvėryno apygarda ir tai yra Viktorija Čmilytė Liberalų sąjūdis ir Mykolas Majauskas, Tėvynės sąjunga Krikščionys demokratai. Labas vakaras. Už šitas televizijas, už šitas laidas Laisvės televizijai niekas nieko nemoka, išskyrus jūs. Ir niekas mums neliepia užduoti jokių klausimų, išskyrus jūs. Tai jeigu turit klausimų kandidatams, rašykite juos prie transliacijos ir kiek spėsim, tiek juos atsakysim. Pradėkime nuo to, ar judu galėtumėte dirbti koalicijoje. Nes dabar jau, na, nepriklausomai nuo pergalės antrajame ture, vis tiek turėsite kažkaip dirbti arba ne, nes esate išrinkti į Seimą daugia mandatėje apygardoje Viktorija. Aš manau, kad na, natūralu, kad po pirmojo turo dėliojami yra įvairūs scenarijai ir centro dešinės jėgos politinės, kurioms priklauso tiek Tėvynės sąjunga, tiek Liberalų sąjūdis, tiek Laisvės partija, turi sąlyčio taškų. Ir galima įsivaizduoti tokį scenarijų, kad po antrojo turo sėkmingai susiklošius rezultatams, nepriklausomai nuo to, kaip susiklostis mūsų konkrečios apygardos rezultatas, mes galėtume dirbti kartu. Aš matau sąlyčio taškų tiek su viena, tiek ir su kita politinė jėga centro dešinėje. Mykolai? Na, mes kaip Tėvynės sąjunga šiuo atveju stengiamės nebrėžti jokių raudonų linijų ir esame pasiruošti dirbti su visomis politinėmis jėgomis, vardan Lietuvos, jeigu pavyksta sutarti dėl programos, dėl konkrečių darbų. O su ponė Viktorija mes tikrai puikiai dirbome kartu opozicijoje, aš nebijoju, kad galėtume dirbti ir pozicijoje. Jūs sakot, nebrėžti raudonų linijų, tai nėra iš vis jokių raudonų linijų, ar kokia nors vis dėlto yra? Na, man atrodo, kad raudonos linijos turėtų būti brėžimos ne a priori vienai ar kitai bendruomeniai, nes kiekviena bendruomenė, kiekvienas pilietis turi būti atstovaujamas. Ir, na, jeigu yra tam tikrų dalykų vieno ar kitoje programoje, mes galime įtraukti valdančiosios daugumos programą, jeigu rinkėjai pasitikėtų mumis. Ir aš asmeniškai esu pasiruošęs dirbti su visais ir man atrodo, kad labai svarbu, na, kaip ir minėjau, nebrėžti raudonų linijų ir neatstumti žmonių. Mykolai, bet atsiprašau, įsiterpsiu, ar tai reiškia, kad Tėvynės sąjunga ir su Valstiečių Žaliųjų sąjunga dirbtų, ar įsivaizduojate tokį scenarijų? Aš tikrai įsivaizduoju scenarijų, kai Tėvynės sąjunga būrė plačią koaliciją ir įtraukė kuo daugiau politinių bendruomenių ir žmonių, kurie gavo visuomenės pasitikėjimą. Tai aš nematau problemų plačiai koalicijai, kurios ašis yra Tėvynės sąjunga. Ir priklauso nuo to, žinoma, kiek Tėvynės sąjunga gaus mandatų Seime. O Liberalų sąjūdis galėtų dirbti koalicijoje su Valstiečių ir Žaliųjų sąjunga? Na, iš tų politinių dėlionių, kurios dabar aiškėja, aš tikrai galiu pasakyti, kad valstiečiai yra, matyt, ta politinė jėga, su kuria pas mus yra mažiausiai sąlyčio taškų. Ir per ketverius paskutinius metus Seime mes tikrai vargiai buvo klausimų, dėl kurių mes būtume sutarę. Bet, ponia Čmilytė, jūs balsavote, jūsų frakcijos nariai, pusė frakcijos beveik balsuodavo už Karbauskio biudžetą. Pirmiausia, ne pusė, o keli frakcijos keturi. Nariai, keli frakcijos keturi nariai, balsavo mažiau už, nei pusė. Keturi prieš, vienas susilaikė. Susilaikymas, kaip jūs puikiai žinote, yra balsavimas prieš, kalbant apie biudžetą, o ir kalbant apie kitus įstatymų projektus, tai nėra neutralus balsavimas. Bet taip, mūsų frakcijoje tikrai nėra, mūsų partija nėra statutinė partija, mūsų frakcija ypatingai būnant opozicijoje, na, iš tiesų, pakankamai liberaliai žiūrėjo į kitą nuomonę ir jokia paslaptis, kad buvo frakcijoje tokių narių, kurie palaikydavo biudžetą. Jie yra nariai vienmandatininkai iš regionų ir, na, apie tai jau nekartą diskutavome įvairiose formatuose, kodėl jie taip darė ir jie turi savo argumentus. Aš jokiais būdais tikrai nesmerkiu jų apsisprendimo, aš tiesiog sakau, kad, na, žmonės randa galimybių dirbti kartu ir man atrodo, kad, na, pats faktas nėra blogas, galbūt tik tai keista, kad opozicijos bendruomenė, opozicijos frakcija balsavo už pozicijos biudžetą, bet panašu, kad susitarti galimybių yra. Mykolai, bet juk ir jūsų
politinė jėga balsavo, pavyzdžiui, už Lukiškių aikštės projektą, kuris, na, man atrodo, skaldė jūsų frakciją pakankamai į dvi lygias dalis. Tai tokių pavyzdžių, matyt, mes galime rasti įvairiose frakcijose, priklausomai nuo to, ar tai yra kažkoks tai vertybinis klausimas, ar kažkoks kitoks. Na, klausimas buvo, ar mes galime dirbti su valstiečiais. Jūs sakėte, kad jūs negalite, matote mažai sąlyčio taškų. Aš sakiau, kad labai mažai sąlyčio taškų. Jau galėčiau pabaigti, aš sakau, kad na, buvo sąlyčio taškų per pastaruosius 4 metus ir, na, galbūt aš nebūčiau taip elgęsis, bet aš galiu suprasti, kad žmonės atranda tų sąlyčio taškų ir galbūt tai savaime nėra labai blogai. Turim klausimą iš mūsų stebinčiųjų, ar taip pat galėtumėte dirbti ir su Lenkų rinkimo akcija. Jeigu jie ir neturi frakcijos, panašu, kad nelabai turės, tačiau bent atskirų parlamentarų tikrai turi. Ne, aš neįsivaizduoju darbo vėlgi bendro ir tikrai ne dėl to, kad aš labai noriu apsibraišyti raudonomis linijomis. Šiaip mano politinėme, na, kaip sakyt, mano politinė logika ir intuicija diktuoja, kad būtent reikia visą laiką ieškoti būdų susitarti, kad ir su kita nuomonė turinčiai žmonėmis, tačiau su Lenkų rinkimų akcija aš visiškai nematau sąlyčio taškų, jų paskutiniai pasisakymai, jų balsavimai dėl, tarkime, Baltarusijos klausimo ir daugelis kitų pareiškimų yra, na, iš tiesų juos nubloškė mano galvą į politinio gyvenimo paraštės, todėl su jais aš bendradarbiavimo nematau. Bet, ponia Čmilytė Nilsena, priminkite, prašau, iki liberalų sąjūdžio išsivaikščiojimo ir atsiskyrimo jūs kartu ir su konservatoriais dabar labai puikiai dirbote su Lenkų rinkimų akcija ir jos atstovais Vilniaus miesto savivaldybėje. Ir tam problemų jokių nebuvo. Tai vėlgi, man atrodo, yra dar vienas pavyzdys, kad susitarti dėl dalykų galima. Ir aš vėlgi kviečiau neatstuminėti žmonių, neatstuminėti bendruomenių, o pabandyti ieškoti susitarimo. Susitarimo tikrai reikia ieškoti, aš tik taip patikslinsiu, jūs liberalų sąjūdis niekur neišsivaikščiojo, dalis mūsų Vilniaus skyriaus suformavo naują partiją, bet aš tikrai to nevadinčiau išsivaikščiojimu. Atsiprašau. Gerai, be Lukiškių valstiečių teikto biudžeto ir kai kurių skirtingų požiūrių į politinės jėgas, kas yra tie vertybiniai dalykai, dėl kurių, na, aišku, būtų, kad jūs negalite pasiekti susitarimą ir dėl to nutartumėt, kad nereikia švaistyti laiko, energijos ir bandyti tartis dėl kitų dalykų, dėl kurių galit susitarti. Ar matote tokių vienas kitame ir jūsų atstovaujamose jėgose? Na, čia yra geras klausimas, ta prasme, kad jis yra dvejopas. Ar aš matau daug dalykų, dėl kurių negalėčiau asmeniškai sutarti su Mykolu? Na, manau, tarkime, žmogaus teisių klausimuose mes tikrai panašiai žiūrime į tas temas ir nekartą esame Seime bendradarbiavę, na, tarkime, dėl įvairiausių temų, pradedant nuo vaiko teisių reformos ir kitų dalykų. Ir aš manau, kad tikrai galėtume bendradarbiauti ir ateityje, būtent remiantis, na, tuo pakankamai sėkmingu, mano galva, darbu opozicijos formate, kuris buvo pastaruosius kelis metus. Ar yra tokių dalykų, dėl kurių niekaip negalėtume sutarti? Na, matyt, gal ir šiandieną šiek tiek aptarsime, pavyzdžiui, požiūrės į galimą mokesčių mažinimą, kurį liberalų sąjūdis yra savo programoje kaip vieną iš prioritetų įsirašęs ir mums iš tiesų šitas yra dalykas svarbus. Mes norime mažinti GPM mokestį per 4 metus, kad jis pasiektų 15% ir, na, tai yra vertybinė mūsų pozicija ir dėl jo, žinoma, reikės dėrėtis. Ar dėrėtumėtės, Mykolai? Na, vėlgi, tai nėra vieno mano sprendimas, tai yra bendruomenės sprendimas. Na, bet kandidatuojat jūs. Tai man atrodo, kad liberalų sąjūdis yra ta bendruomenė, kuri girdi argumentus ir mūsų bendruomenė taip pat yra pasirengusi įsiklausyti į argumentus ir aš tikiu, kad diskusijoje mes galime rasti susitarimą. Mes pajėgėme dirbti kartu netgi pačiais sunkiausiais metais, tai 2008-2012 metais pavyko dirbti kartu su liberalų sąjūdžiu vyriausybėje ir man atrodo, kad tas laikas buvo tikrai produktyvus. Ir pavyko netgi įtikinti liberalų sąjūdį didinti mokesčius. Tai, na, panašu, kad į argumentus pavyko įsiklausyti. Na, iš tikrųjų, Viktorija net nebalsavo tuo met, kai Seime buvo keliamas jūsų apkaltos klausimas dėl to MeToo reikalo. Turim klausimą
Nuo Kesto, ponė Viktorijai Čmilytė Nilsen, kaip pasiaiškinsi dėl Pranckiečio buvimo jūsų sąraše, nepanašus į liberalą, bent jau už LTV debatų, nepanašu, kad visur balsuos su jumis klaida, klausia Kestas. Ne, aš tikrai nemanau, kad tai klaida ir, man atrodo, net ir čia šitoje studijoje jau esu aiškinusis dėl Viktoro Pranckiečio. Manau, kad na, jo atėjimas į mūsų frakciją, ne į mūsų frakciją, bet į mūsų partijos sąrašą yra pliusas mums. Tai parodė tiek partijos vidinis reitingavimas, kuris jį išreitingavo į trečią labai aukštą vietą, tai parodė, kas dar svarbiau, ir rinkėjų valia per pirmąjį turą pagal pirmumo balsus, kurie teko Viktorui Pranckiečiui. Tai vėlgi, čia yra labai paprastas dalykas, mes turime skaidrę, aiškę demokratinę sistemą tiek partijos viduje, kur nei sąrašo lyderis, nei kiti kažkokie tai įtakingi partijos nariai negali kilstelėti žmogaus ar atvirkščiai, na, tarkime, jį kažkur tai nustumti žemiau sąraše, na, bet svarbiausia, žinoma, kad rinkėjai savo žodį tarė ir mes tą žodį girdime ir gerbime. Pasižiūrėkime į jūsų programas. Tėvynės sąjungos krikščionių demokratų programoje yra žadama, sakoma, kad piliečių bendruomenių verslo įgalinimas ir tarpusavio pasitikėjimo atstatymas, o nesmulkmeniškai įkiri kontrolė, yra svarbiausias valstybės stiprybės šaltinis. Kaip konkrečiai ketintumėte atstatyti tą pasitikėjimą? Na, labai svarbu, kad mokesčių administratorius, muitinė, kitos teisėsaugos tarnybos, kurios turi sąlytį tikrindamos verslą, ir verslas laikosi įstatymų, kad koncentruotųsi ne į smulkių, mažareikšmių pažeidimų gaudimą ir baudimą, ypatingai smulkaus verslo, kuriam dažnai labai sunku yra, nes jisai tik pradeda, kuria, daro klaidas, mokosi, tai jam turėtų būti maksimali pagalba ir kuo mažiau kontroliuoti. Tuo tarpu į stambius nusikaltimus, kur iš tikrųjų padaroma didelė žala valstybei, ten turėtų būti pagrindinis teisėsaugos institucijų dėmesys. Liberalai savo vizijoje išskiria 5 pagrindinės Lietuvai sritis ir pirmiausia, sako, tai yra sveikatos apsauga, prieinama kiekvienam ir pasirengusi suteikti paslaugas, kurių reikia. Kaip galima užtikrinti jūsų akimi žiūrint ir prieinamumą, ir kokybę, ir tinkamą tiem abiem dalykam finansavimą? Na, aš tiesiog patikslinsiu, kad mūsų galbūt pati pirmoji ir svarbiausia tema yra švietimas. Aplink ją sukasi visos kitos, tos 5 vadinamos galimybės, bet sveikatos tema, žinoma, ji yra labai svarbi ir ji yra šiandieną matyti, na, reikšmingiausia, turint galvoje tos iššūkius, su kuriais susidurėme pandemijos kontekste. Kalbant apie sveikatos apsaugos dalį mūsų programoje, ji labai nuodugniai iš esmės kiekvieną sferą sveikatos apsaugos sistemoje aprašo ir mūsų siūlomus pokyčius. Aš gal paminėsiu tik tai kelis svarbiausius dalykus. Mums atrodo, kad kokybė sveikatos apsaugos turėtų keistis pirmiausia per tai, kad pirminiai sveikatos apsaugos grandžiai turėtų būti kur kas didesnis dėmesys. Tai yra šeimos gydytojas, jis yra sveikatos apsaugos sistemos ašis. Tam, žinoma, reikia, kad didėtų finansavimas. Mes esame išsikėlę tikslą, kad 25% didėtų finansavimas pirminiai sveikatos apsaugos grandžiai. Tai, aišku, yra susiję ne tik su tuo, kad ligos būtų anksčiau pastebimos, bet ir su tuo, kad na, tiesiog prevencija būtų kur kas geresnė. Kaip žinia, Lietuviai yra viena iš tų tautų, kur Europos Sąjungoje daugiausia mirčių daugiausiai yra tų, kurios šiaip jau galėtų būti išvengiamos, tai tų ankstyvų mirčių. Ir šioje vietoje mes manome, kad labai svarbu, kad pirminės sveikatos grandis būtų stiprinama. Na ir tikrai turime tokius pasiūlymus konkrečius visose srityse grandise. Mūsų būtent ta programa dalis, sveikatos dalis buvo labai gerai įvertinta ir įvairių ekspertų. Mykolai, o kiek čia jūs galėtumėte visiškai be jokių ginčių palaikyti liberalus, nes jūsų požiūriai sutampa, jeigu sutampa? Sveikatos klausimų. Taip.
Keli dalykai, kurie buvo paminėti, yra ir mūsų programoje, ir aš jiems labai pritariu, tai šeimos gydytojų instituto stiprinimas, jį galima stiprinti, nuimant nuo jo didelę dalį biurokratinio darbo, tai užtikrinant, kad turėtų pakankamai padėjėjų ir kad gydytojas galėtų gydyti, o ne užsiimti popierizmu, čia man atrodo labai svarbus dalykas. Antras, širdies lygos, kraujagyslių lygos, onkologinės lygos, čia mirtingumas yra labai didelis, tam labai svarbu yra ankstyvoji diagnostika ir prevencija. Papildomas sritį, kurią išskirčiau, tai regioninių ligoninių profiliavimas. Tai dabar mes turime ir tokią sistemą, kur ligoninė kiekviename kaime, kuri nebūtinai atitinka poreikių, tai reikėtų užtikrinti, kad būtų globa, slauga, terapija ir galbūt stipresnės superligoninės regionuose, iki kurių greitukės atvežtų pakankamai greitai ir būtų užtikrinta kokybiška sveikatos apsauga. Vieną dar papildomą dalyką įvardinčiau, kur man atrodo irgi rastume sutarimo su liberalų sąjūdžiu, tai dėmesys psichikos sveikatai, man atrodo, jisai vis dar yra nepakankamas, kalbame vis daugiau apie tai, bet tikrai turėtume skirti didesnį dėmesį ne medikamentiniam gydymui ir užtikrinti, kad tas gydymas būtų terapinis arba kombinuotas, prieinamas visoje Lietuvoje. Taip pat ir vaikams regionuose, kur problemos yra labai didelės. Dėkui. Edmundas Zažeckis klausė, kaip vertinate Arūno Valinsko vyresniojo, reiktų pasakyti, pasisakymą dėl Valdemaro Tomaševskio? Na, vertinu neigiamai, man rodos, kad dėja taip tuo pasisakymu atrodo, jis patvirtina tai, apie ką kalbėjo debatų metu pats premjeras, jog, na, štai čia yra kažkokios tai labai didelės įtampos mūsų šalyje tautinių mažumų atžvilgiu, aš tos problemos taip, kaip ji buvo įvardinta premjero, nematau, aš kaip tik manau, kad, na, Lietuva yra atvira visiems ir taip mes turime išspręsti kai kurias problemas, tokias kaip asmenvardžių rašyba dokumentuose, kurie iki šiol nėra išspręsta, nors atrodo tie sprendimai jau tikrai yra pribrendę ir aš beje tikrai tikiuosi, kad šis naujasis Seimas sugebės tai padaryti. Tačiau, na, tokie pareiškimai, jie žinoma, yra netinkami. Ir tas pats klausimas Mykolai Majauskui. Na, teko garbė pažinti ir pažinoti Arūną Valinską vyresnį ir žinodamas jį, žinodamas jo asmenybę, nuoširdžiai tikiu, kad jisai tikrai nesiekė kurstyti tautinės neapykantos ir jo žodžiai buvo išimti iš konteksto. Tačiau žmogus, viešas žmogus, turintis daug viešo kalbėjimo patirties, jisai galėjo įvertinti, jog jo žodžiai galėtų būti nesuprasti, ir turėti tokį atgarsį, todėl tai vertinu neigiamai. Justinas Bagdžius, kadangi neparašo kuriam, tai suprantu, kad abiem užduoda tą patį klausimą. Lietuvos teismai pagal jiems tenkantį finansavimą Europos Sąjungoje yra prieš paskutinėje vietoje. Kokių priemonių imsitės trečiosios valdžios autoriteto ir visuomenės pasitikėjimo teismais stiprinimo? Viktorija. Na, iš tiesų, taip, mes teismai yra ne tik mažai finansuojami, jie yra perkrauti mažareikšmėmis bylomis, apie tai šiek tiek diskutavome ir su Mykolu vakar, kalbėdami apie konkrečiai skyrybų bylas, kurios galbūt ne visada turi pasiekti teismą tais atvejais, kai abi pusės yra pasirengusios. Kai nėra ginčo. Taip, kai nėra ginčo, tai ne kiekviena byla privalo pasiekti teismą ir tokiu būdu didinti krūvį. Bet, na, iš tiesų problemų šioje srityje mes tikrai turime ir matyt, čia reikėtų kalbėti apie tokias pakankamai ilgalaikės reformas, kurių nebuvo imamasi dešimtmečiais. Na, tai aš kelias problemas įvardinčiau, žvelgiant į visą teisingumo sistemą, tai nuo sprendimų priėmimo iki jų vykdymo įgyvendinimo. Ir visų pirma, tai matome didelę problemą su visa kalėjimų sistema, kalbu apie recidyvinį nusikalstamumą, tai yra, kad žmonės išeidami iš kalėjimo nusikalsta vėl ir vėl, tai turime reformuoti visą kalėjimų sistemą, jog galbūt korekcinis darbas pataisytų žmonės, o nepadarytų jų dar didesniais nusikalteliais. Toliau apie sprendimų priėmimą turėtume užtikrinti, kad būtų daugiau aiškinami sprendimai, kurie yra priimami, tai didintų visuomenės pasitikėjimą. Taip pat reikėtų ir didesnio skaidrumo skiriant teisėjus, diskutuojant dėl vienų ar kitų kandidatūrų. Tai aš sakyčiau, daugiau skaidrumo,
didesnio taip pat ir finansavimo, ir taip pat reformos ir modernizavimo kalėjimo sistemos. Klausimas nuo žmogaus pasirašančio ID turbūt. Kiek žinau, abu pasisakote už marihuanos dekriminalizavimą. Kaip manote, jei koalicija formuos TS LKD, liberalai ir laisvės partija, ar dekriminalizavimas yra įmanomas? Dabar nuo Mykolo pradėkime. Aš pats dar visai neseniai teikiau dekriminalizavimo įstatymo pataisą. Deja, Seime pritarimo tam nesulaukiau. Liberalų sąjūdžio frakcijos tik vienas narys balsavo už. Tai iš tikrųjų vienas dalykas yra deklaravimas, kitas dalykas realūs darbai. Socialdemokratų frakcijos lyderiai ir partijos lyderiai taip pat deklaravo paramą dekriminalizavimu, bet kai reikėjo balsuoti, jų nei vieno salėje nebuvo. Tai aš labai tikiuosi, kad nauja valdančioji dauguma, jinai pakankamai principingai žiūrės į padarytas klaidas, tai yra kriminalizavimą, smulkių narkotikų kiekio disponavimą be tikslo platinti ir priims atsakingus sprendimus. Nebejotinai mūsų bausmės, kurios yra numatytos dabar už mažo kiekio laikymą, yra neadekvačios, apie tai yra nekarta kalbėta ir tai turėtų keistis. Mes pasisakome ir už tai, kad būtų leista naudoti kanapės medicininiams tikslams, kas mūsų manimu yra visiškai normalu ir jau daugėja mokslinių įrodymų, kad kai kuriomis lėtinėmis lygomis sergantiems pacientams tai gali palengvinti ir pagerinti gyvenimo kokybę. Kalbėti apie marihuanos legalizavimą šiandieną mano asmeninė nuomonė yra ankstoka Lietuvoje. Reikėtų pirmiausia sutvarkyti tas neadekvačias bausmes, kurios yra numatytos šiandieną ir, na, kaip minėjau, kalbėti apie medicininę naudą. Turim klausimą apie vyriausybę, jeigu tektų jums ją formuoti. Klausimas, ponia Čmilytė, ar formuojant vyriausybę turėtumėte prioritetinių ministrų portfelių, kurie būtų esminių punktų jungiantis į koaliciją. O Mykolui tada užduočiau ir man to preco klausimą. Kokią vietą jūsų programoje ir ideologijoje užima kultūra? Kas skirtumėte kultūros ministru ir ar kovotumėte dėl kultūros ministro portfelio? Ar kultūra būtų nustumta į tai, kas liko? Mes, matyt, buvom vienintelė ar viena iš nedaugelio politinių jėgų, kurios nuo pat, na, iš esmės, tos paskutinio rinkimų etapo įvardijome kelis pagrindinius šešėlinius ministrus. Tai nuo pat pradžių kalbėjome apie tai, kad mums svarbiausia yra švietimo sritis, taip pat ekonomikos ir inovacijų ir aplinkos apsaugos. Taip pat, žinoma, turime kandidatus, stiprius kandidatus ir sveikatos ministro portfelį ir į vidaus reikalų, tačiau tos trys mano pirmosios paminėtos ministerijos yra mūsų prioritetas. Na, aš sakyčiau, pirmą turėtume pradėti nuo kultūros komiteto, kur be jokios abejonės ten reikia atkurti kultūrą ir sugražinti prestižą kultūrai apskritai. Ir Tėvynės sąjungos programai yra skiriama ypatinga dalis kultūrai. Mes kalbame ir apie nacionalinio saugumo reikalus, tai yra kaip per minkštasias priemonės per kultūrą yra skleidžiama mums priešiškų šalių propaganda. Tai čia viena dalis, kuri yra labai svarbi. Apie kultūros renginių lankomumą taip pat turime kalbėti, nes Lietuva pagal Europos Sąjungos įvairiausius rodiklius atsilieka pagal žmonių lankomumą kultūros renginių. Ir čia galime išskirti dvi problemas, tai kokybė kultūros renginių ir antras renginių prieinamumas regionuose. Taigi čia turime tas problemas spręsti, taip pat turime užtikrinti, kad kultūra būtų ne tik elitinė kultūra, elitizmui skirta kultūra, bet kultūra būtų nuo mažens vaikam, iki mokyklinio ugdymo vaikams būtų skiriama kultūra moksleiviams, studentams, kad būtų visiems pakankamos kultūros ir tos kultūros jinai būtų tarpdisciplininė, ne tik, kad galbūt vieno ar kito profilio. O kultūros ministrą jau esat numatę? Dėl ministrų kalbėsimės tik tai po antrojo Seimo rinkimų turo ir sprendimus priiminės Ingrida Šimonytė. Juozas, sako, kad Rabinovičius klausė, ar žadate atšaukti pakeisti ankstesnės valdžios priimtus įstatymus, jei taip, tai kokį arba kokius? Na, žinoma, mes peržiūrėsime tuos, na, sakykime, taip draudimus, kurie per pastaruosius ketverius metus įsigaliojo Lietuvoje ir matyti
pagal tą sąrašą ir žiūrėsim, kas turėtų būti pakeista arba koreguojama. Mes jau šiandien šiek tiek užsiminėm apie bausmes neproporcingas, kurios tikrai, mano galva, yra vienas iš tų dalykų, prie kurių reikėtų grįžti pirmiausia. Bet aš, tiesą pasakius, nenorėčiau koncentruotis tik tai į praeitį, į kažkokias tai klaidas prieš tai buvusios valdžios. Ir man atrodo, kur kas geriau žiūrėti į tas sritis, kurias mes esame įvardyję kaip prioritetus. Tai švietimas, kur tikrai būtina dabar nudirbti daug darbų, reikia kalbėti iškart po rinkimų apie nacionalinį susitarimą švietimo srityje, jo lab, kad, na, iš esmės visos politinės jėgos tai vardyja kaip viena iš pagrindinių darbų, turiu galvoje pokyčių švietimo srityje, o kalbant apie galimą centro dešinės bloką, manau, kad mes turime tikrai labai daug, na, matyti labai panašų požiūrį į švietimą kaip dabartinį pagrindinę sritį, pagrindinį prioritetą. Bet dabartiniai valdantieji irgi ją tas sritį laikė prioritetinę ir tas netrukdė ir įvesti mokyklų vadovų kadencijas ir paskui kalbėti, kad tai buvo klaida. O ką jūs keistumėt, jeigu keistumėt? Na, aš atkreipčiau dėmesį, kad ši valdančioji dauguma nepasižymėjo rimtom reformom ir na, kažkokiais tvirtais sprendimais išskyrus komisijų kūrimų ir persekiojimų politinių oponentų. Tai iš tiesų nėra tiek daug sprendimų, ką reikėtų atsukinėti. Tai visų pirma, reikėtų panaikinti visas tas persekiojimo komisijas, kurios na, tyrė tai, kas įvyko prieš kelis dešimtmečius. Ir kaip su nauja kadencija. Kaip ponė Viktorija minėjo, kad žiūrėti reikia į priekį ir bandyti kurti daugiau dalykų ir kurti galbūt sutariant su skirtingomis politinėmis jėgomis. Kai kurios įstatymus iš tiesų reikėtų taisyti, padaryta buvo klaida 17 metais, kuriant administracijų nusižengimų kodeksą, perkeliant bausmes smulkaus narkotikų kiekio kriminalizavimą. Čia buvo tiesiog klaida, kuri ši valdančioje dauguma nesutiko taisyti jos. Tai vienas iš pirmųjų sprendimų, kurį galima būtų labai nesudėtingai padaryti. Turim labai konkretų klausimą. Kokia būtų pašnekovų nuomonė apie mokestinių lengvatų nutraukimą katalikų bažnyčiai ir kitoms religinėms bendruomenėms, klausia Tadas Vaitkus. Reikėtų svarstyti, tačiau aš dabar nesu pasirengusi pasakyti tokios labai griežtos vienareikšmiškos nuomonės, tačiau šiaip, jeigu jau taip bendrai žvelgiant, liberalai pasisako už tai, kad būtų kuo mažiau išimčių ir kad įstatymai galiotų vienodai visiems ir būtų, na, lygiateisiški ir teisingi visoms visuomenės grupėms. Aš taip pat manau, kad lengvatas visas reikia peržiūrėti ir tą daryti labai atidžiai, tačiau sprendimą priimti reikia 7 kartus pamatavus ir išdiskutavus. Todėl aš pasisakau už tai, jog nebūtų jokių greitų, radikalių sprendimų mokestinėje terpėje, nes mokesčių stabilumas yra labai svarbus visuomenė, visuomenės stabilumui, politiniam stabilumui, verslui, investicijom. Ir žinoma, religinės bendruomenės neužsiema verslui ir investicijomis, tačiau mokestinis stabilumas joms taip pat yra svarbus. Karolina Baniusevič klausė. Iš to, ką kalbat, kokius pokyčius norite įvykdyti mokesčių sistemoje? Aš jau minėjau gyventojų pajamų mokesčių pakeitimus, kuriuos esame numatę savo programoje. Siūlome kasmet iki 24 metų mažinti GPM 1,25%, taip palikdami daugiau pinigų žmonių kišenėse ir, na, iš esmės, pasukdami kitų kelių, nei tai darė ši valdžia, kuri visgi buvo prisijėmusi tokį daugiau kalėdų senelio amplua, kai surinkę mokesčius išsirinkdavo, kam juos, kam kokiai visuomenės grupiai, kurią visuomenės grupiai ir kada pamaloninti. Mes manome, kad tas principas yra įdingas ir reikėtų daryti kitaip. Mykolai? Aš manau, kad tai nerealus sprendimas. Galime kalbėti apie mokesčių mažymą, kurti gražias istorijas, apie tai, kaip gyvensim liberalioj demokratijoje su pačiais mažiausiais mokesčiais, bet tada turime labai aiškiai pasakyti, kokiu mes paslaugų atsisakom. Ar gero švietimo, kurio galbūt šiandien neturime, jį reikia papildomai investuoti, ar sveikatos apsaugų, ar norime turėti didžiulę skolą. Tai šiandien mes Lietuvoje turime vieną mažiausių perskirstomų biudžetų viso Europos Sąjungoje, apie 30%, yra bendras sutarimas ir siekis
Ir prezidentas deklaravo, kurį jūs rėmėte rinkimuose, jog turime 35% perskirstyti, šiuo metu turime 30%. Tai mažinant mokesčius, tai padaryti būtų labai sudėtinga. Taip galima kalbėti apie įvairiausias teorijas, bet praktikoje tokių dalykų tikrai neįgyvendinsim. Kur tikrai reikėtų pasistengti, tai didinti investicijas, didinti produktyvumą, pritraukti daugiau užsienio investicijų ir tokiu būdu generuoti daugiau pajamų valstybėje, kurios leistų finansuoti labai reikalingas reformas. Dar vienas klausimas, kuris rūpi ne tik dėl to, kad yra apie žurnalistus, bet atsakymas į jį irgi yra labai trumpas. Vytautas Vasiliauskas klausė, jei sudarysite valdančiąją koaliciją, ar pasirūpinsite, kad žurnalistams būtų vėl suteikta pilna prieiga prie registrų centro duomenų? Taip. Be jokios abejonės. Ir turime dar vieną klausimą nuo Kesto, kuris klausė, ar galima tikėtis naujos kadencijos Seime naujo rekordo. Tai yra mažiau įstatymų, ir nes tai reikštų, rekordas vadintųsi mažiausiai priimtų įstatymų skaičius per kadenciją, kokybė versus kiekybė. Iš tiesų šitas Seimas pasižymėjo daugybę įvairiausių įstatymų priėmimų ir realybė yra ta, kad absoliuti dauguma tų įstatymų yra tiesiog techniniai, jie neturi jokios realios įtakos visuomenės gyvenimui ir valstybės gerovė. Tai aš tikrai pritarčiau, kad įstatymų kiekis turėtų būti mažesnis ir diskutuotume tik tai dėl pačių svarbiausių sprendimų. Be abejo, šioje kadencijoje turėjome tikrai blogus antirekordus, turint galvoje, kiek koks skaičius įstatymų buvo pakeistas. Miškų įstatymas buvo keistas berods 90 kartų, kas iš vis sunkiai suvokiama per kelis metus. Mūsų tikslas yra žinoma, kad kuo stabilesnė būtų ir na, tokia nuoseklesnė teisėkūra, mes tikrai teiksime įstatymo projektą, kurį jau teikiame, praėjusį rudenį, kuris užtikrintų, jog mokestiniai įstatymai negalėtų būti, na, kad jie įsigaliotų tik už pusmečio po priėmimo, žodžiu, kad būtų tam tikras stabilumas mokestinėje aplinkoje, bet ir apskritai kalbant apie įstatymus, manau, kad laikas jau tiesiog pereiti prie naujos kokybės parlamente ir nebematuoti Seimo narių darbo kokybės pagal tiesiog skaičių įstatymo projektų, kurį pateikia Seimo nariai, nes dažnu atveju tai yra, na, rezultatas būna atvirkštinis. Na, čia jūsų nuomonė irgi sutampa, tai pasakykite dabar, kodėl jau šiandien, nes šiandien vėl galima balsuoti iš ankstiniam balsavime iki pat ketvirtadienio ar sekmadienį, reikėtų balsuoti arba už Mykolą Majauską, arba už Viktoriją Čmilytę Nilsen. Aš manau, kad mūsų Seime reikia kuo stipresnio liberalų balso. Ir aš galiu įsipareigoti ir įsipareigoju, kad tas liberalų balsas bus girdimas stipriau, jei savo balsą ir savo pasitikėjimą atiduosite man. Na, aš nuoširdžiai manau, kad šie rinkimai yra ne apie gerbiamą Viktoriją, ne apie Mykolą ar Senamiestį, o yra apie tai, kas vadovaus vyriausybei, kas vadovaus Lietuvai dar ateinančius 4 metus. Ar tai bus Saulius Skvernelis, ar tai bus Ingrida Šimonytė. Ir balsas už Tėvynės sąjungą yra balsas už premjerę Ingridą Šimonytę, nes tik tai partija, gavusi didžiausią pasitikėjimą, turės galimybę formuoti valdančiąją daugumą ir skirti ministrą pirmininką. Ačiū jums. Ačiū Viktorijai Čmilytė Nilsen ir Mykolui Majauskui. Ačiū Laisvės televizijos žiūrėtojams ir rėmėjams, nes jūsų dėka galime kurti laidas ir kviestis kandidatus. Ir galim priminti, kad reikia balsuoti, jeigu ne šiandien, tai sekmadienį. Ačiū ir iki.